Metai pradėti pergalę, ar tai geras ženklas komandai? Tai aišku, geras, norėjome metus pradėti pergalę. Aišku, nebuvo neįspūdinga. Žaidimas toks bangavo. Aišku, laimėjom sunkiai, buvo sunkios varžybos. Dabar ilsėsimės ir ruošime Žalgirį. Ką labiausiai atsidavo treneris prieš rungtynes ir kas pavyko labiausiai? Nesustabdyti Beverly Halperiną, nes jų vedantys žaidėjai, Lichodėjų. Gera komanda, Makrefolidi, šiaip pavyko, nemažai kas. Ar pačiam malonu, kad tapot pirmą komandą, kuri nugalėjo Spartaką šiaip, apskritai šį sezoną? Aišku, žinom, kad jie nepralaimėjai yra praeitis metus. Aišku, malonu, nes vis tiek gera komanda ir Eurocup'e žaidžia, ir Rusijos lygo, ir CSKA buvo nugalėjęs, tai aišku, malonu, bet nėra kur atsipalduoti, nes laukia Žalgiris. Kalbant apie Žalgirį, šiandien pavyko susilpti šitom rungtynėm, ar vis tiek buvo kažkas? Ne, tik galvojom tik šitom, Žalgirį buvom atstumę į šoną. Žaidžiam vienas varžybos paskui kitas, tai manau, ruošimės dabar Žalgirį. Visi bilietai išpirkti, kaip rašo, ar... Nežinau, pažiūrėsim, nes pakol kas daug žiūrovų nebuvo susirinkę, nei praeitais metais, nei šiais. Ką padarysi, gal pritrauksim savo pergalėm, taip nors. Kas nutiko po didžiausiai pertraukos? Ai, nieko, man tik keisti buvo šokinėjimą ant teisėjų, nes jie žaidžia Eurocup'e ir, manau, treneris visi buvo paaiškinta, kad negali šokinėti ant tų teisėjų, nes duoda techninės. Tai kartais jų pačių tokie sprendimai, kad jie nustebę buvo, bet visi žaidė aukštam lygiai, aš manau, turėtų suprasti. Šiaip viskas. Tačiau pats teisėjo darbas jums kokį įspūdį paliko? Ne, tai teisėjo darbas geras, taigi negalima dabar šokinėti ant tų teisėjų, taigi buvo paaiškinta visiems prieš sezoną. Aišku, aš suprantu emocijas, bet aš manau, jie per daug jas reiškia.